Sveiki krepšinio aistruoliai, Pasvalys ir Pasvalio pieno žvaigždžių arena jūsų ekranuose. Šiandien čia vėl karaliauja BetSafe Lietuvos krepšinio lyga ir šiandien į Pasvalį atvyksta šalies čempionas Kauno Žalgiris, abiejų komandų sudėtis. Galite matyti savo ekranuose, iš karto verta paminėti, kad Pasvalio pieno žvaigždžių ekipoje be jau kurį laiką nerungtyniaujančio Laimono Kisieliaus, taip pat nėra ir Malcolmo Granto, tai be jokios abejonės yra pakankamai didelis nuostolis, Žalgiris ir toliau verčiasi be Mariaus Grigonio. Turnyrinė lentelė taip pat jūsų ekranuose, Žalgiris dabar jau nebegalima sakyti, kad yra šiemet neįveiktas, du pralaimėjimus turi, bet ir toliau užtikrintai pirmauja lygoje žalgiriečiai. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda dalinasi paskutinę poziciją turnyrinėje lentelėje su dar keliais klubais. Čia Šarūnas Jasikevičius, Kauno Žalgirio komandos vyriausiasis treneris mūsų ekranuose ir jo oponentas kitoje barikadų pusėje, tai Gediminas Petrauskas. Na, turbūt taip pagalvojus, taip pažvelgus į komandos turbūt ir sudėtį ir biudžetą ir užimamą vietą, na, kol kas Gedimino Petrausko auklėtiniai turbūt labiausiai nepateisina lūkesčių šiame sezone. Čia Žalgirio starto penketas, Keisi Liversas, Rokas Jokubaitis, Naidžilas Heisas, Edgaras Ulanovas ir Martinas Geben. Netrukus ir Pasvalio pieno žvaigždžių penketukas. Na, čia paskutiniai Šarūno Jasikevičiaus patarimai savo komandai. Praėjusią savaitę žalgiriečiai principinėje dvikovoje įveikė Vilniaus rytą. O ketvirtadienį Eurolygoje išsivežė pergalę iš Villeurbano. Čia ir Pasvalio pieno žvaigždžių starto penketas, Jonas Gilonas, Michalo Pornikas, Maiklas Briusicas, Edgaras Lazenbergas ir Paulius Petrilevičius. Toks penketukas, o čia Jonas Gilonas, nebejotinai vienas svarbiausių šios komandos krepšininkų. Rungtynių arbitrai taip pat jūsų ekranuose Artūras Šukys, Martynas Karaliūnas ir Gintaras Mačiulis. Jie teisėjaus šiandien šiam susitikimui Pasvalio arenoje. Na, o rungtynes stebėti padėsiu aš, komentatorius Lukas Gintautas. Kaip jau minėjau, pakalbėjau apie Žalgirio reikalus paskutinių rungtynių metu. Pasvalio pieno žvaigždės taip pat turi kuo pasidžiaugti, jeigu galima taip įvardinti. Praėjusią savaitę Pasvalio pieno žvaigždžių komandai pagaliau pavyko nutraukti tą ilgai užsitęsusią nesėkmių seriją. Pasvalio komanda buvo pralaimėjusi net septynias rungtynes iš eilės, tačiau praėjusią savaitę sugebėjo pagaliau iškovoti pergalę Gedimino Petrausko komanda ir savo pastangomis sugebėjo įveikti Šiaulių ekipą, kuri, na, yra viena iš tų komandų, su kuria tenka dalintis dabar paskutinę vietą turnyrinės lentelės dugne. Abiejų komandų penketai jau aikštėje ir visai netrukus matysime ginčio kamuolį. Tiesa, prieš tai be jokios abejonės bus atiduota pagarba iš gyvenimo pasitraukusiam legendiniam Kobe Bryantui. Tylos minute pagerbtas legendinis krepšininkas, taip pat 24 sekundės pradėjo tiksėti laikmatyje, jo sustojo ties 8 sekunde. Du simboliniai skaičiai, kurie simbolizuoja šį legendinį krepšininką, abiem tais numeriais jis rungtyniavo. Ir be jokios abejonės tai yra didžiulė tragedija visam krepšinio pasauliui, dar turbūt ilgą laiką negalės
krepšinio bendruomenę atsigauti ir pamiršti šio įvykio, kaip be būtų dabar mums jau reikia grįžti į čia rungtynes, o čia jų pradžioje Maiklas Biusvicas bando grūsti kamuolį į krepšį iš viršaus, Martinas Geben prieš tai suklydęs, dabar prasižengia prie savojo krepšio, bet tai leidžia išvengti dviejų lengvų varžovų taškų. Tiesa, tuos taškus Briusvicas vis tiek gali susirinkti baudų metimais ir pirmąjį baudos metimą pavyksta realizuoti. Na, įdomu tai, kad šiame sezone Kauno Žalgiris su Pasvalio pieno žvaigždžių nepasigailėjo nei viename tarpusavio susitikime. Tai yra jau trečiosios rungtynės tarp šių komandų šiemet Lietuvos krepšinio lygoje. Ir į pirmąsias dviejas rungtynės Pasvalio komanda pralaimėjo atitinkamai 44 ir 34 taškų skirtumais. Tai yra vidutiniškai 39 taškais laimėdavo žalgiriečiai, kurie dabar atlieka pirmąjį savo metimą. Ir Nigelas Heisas pataiko iš toli, yra šiek tiek pagerinęs savo pataikymą pastaruoju metu. Po vienų Eurolygos rungtynių krepšininkas pripažino, kad buvo atvykęs į Kauną vienas specialistas iš jo agentūros, kuris jam padėjo dirbti papildomai su metimu ir na, tai atrodo duoda šiek tiek vaisių. Dabar vėl Heisas, dvigubinama gynyba prieš jį Ulanovas. Geben. Pražanga prieš Martiną Gebeną, dabar jau Mika Lapornikas kėlė ranką į viršų. Būtent jis dabar ir yra mūsų ekranuose. Na ir taip, jokių klausimų dėl to, pražanga tikrai užfiksuota nebe jokio reikalo. Praktiškai pilnutėlė šiandien Pasvalio arena, nieko keisto, daugelis Lietuvos krepšinio lygos arenų užsipildo tada, kai atvyksta būtent Kauno Žalgirio komanda į tas arenas. Šiandien jokia išimtis, vos kelios matomos laisvos vietos. Gilonas, daug erdvės turi Gilonas, oi, čia dabar pavogė kamuolį iš Pauliaus Petrilevičiaus, buvo perdavimas būtent aukšto ūgio link. Čia norėtų naujų 14 sekundžių atakai Gediminas Petrauskas, bet nusprendžia neduoti daugiau laiko Pasvalio ekipai ir rungtynių arbitrai, mažiau nei 2 sekundės. Lapornikas, ojei, koks sudėtingas ir labai jau netaiklus metimas. Tiesa, sekretoriatas nespėjo net laiko paleisti. Įdomus epizodas dabar, dėl kurio tarėsi tarpusavyje rungtynių arbitrai. Atrodo, viskas gerai, galima žaisti toliau. Taip ir yra. 24 sekundės Kauno Žalgirio komandai, kuri vėlgi, kaip jau minėjau, tikrai sunkia pergalę iškovojo Eurolygoje. Pergalę, kuri pareikalavo daugybės jėgų. Tiesa, Martinas Gebenas turėtų būti pakankamai šviežias, Vilerbane aukšta ūgis nerungtyniavo dabar, štai taip pasitinka net ir Džoną Giloną. Martinas Gebenas ir pražanga užsidirba vėl aukšta ūgis. Prieš tai Nigelas Heisas pelnė taškus, o Gebenui tai jau antroji asmeninė pražanga. Na, bet nelabai ir turėjo kito pasirinkimo dabar aukšta ūgis. Klysta Pasvalio pieno žvaigždės. Gilonas yra vienas dažniausiai lygoje klystančių krepšininkų. Čia vėl Heisas. Rokas Jokubaitis. Palei galinę liniją. Geras perdavimas Riversui. Ir šis pataiko iš toli. Patenkintas dabar Šarūnas Jasikevičius. O Gediminas Petrauskas prašo minutės per traukėlės, nes jo komanda atsilieka jau 8 taškų skirtumų.
Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Natūralumas, šviežumas ir svarbiausia – tobulas skonis. Dvaro – menas būti skaniausio. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo, daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Dojus Agro. Žemės ūkiui, aplinkai, miškams. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Grįžtame vėl į Pasvalio areną, čia sužaidus kiek daugiau nei 2 minutės pirmajame rungtynių kelinyje. Kauno Žalgiris bėga į priekį iš kart nuo pat susitikimo pradžios, 10-2. Tokia rungtynių pradžia, jau 2 tolimus metimus pataikė žalgiriečiai, iš pradžių Nigelas Heisas, kuris beje yra rezultatyviausias Žalgirio komandoje, 5 taškai jo sąskaitoje, vėliau 3 taškį metimą pridėjo ir Casey Riversas, kuris Villarbane buvo kaip reikiant pristabdytas. Na, bet Lietuvos krepšinio lygoje prisijungęs prie Kauno Žalgirio, Riversas yra užtikrintas krepšininkas, 3 taškius meta vidutiniškai 43% taiklumų ir per rungtynes renka po 9 taškus. Amerikietis čia pražanga ir šį kartą drąsiai Edgaras Lazenbergas sužaidė. Legionierius iš Latvijos stosis prie baudų metimo linijos. Na, o kol kas Šarūnas Jasikevičius neturėtų būti patenkintas. Kiekviena pražanga, na, ne kiekviena, 2 iš 3 pražangų kol kas baigėsi baudų metimais ir nepavyksta prieš bonuso situacijas prasižengti Žalgirio krepšininkams, o Lazenbergas sumeta abu baudų metimus. Latvijas beje sužaidė ganėtinai neblogas rungtynes tada, kai pavyko nutraukti Pasvalio pieno žvaigždėms tų pralaimėjimų seriją rungtynėse su Šiauliais. 13 taškų surinko jis tame susitikime. Taip sužaisdamas rezultatyviausią savo sezono susitikimą. Čia taškai nėra skaitomi. Edgaras Ulanovas atrodo nėra patenkintas tokiu rungtynių arbitro sprendimu, tiesiog nespėjo išmesti kamuolio laiku. Žalgirietis, šansas aikštės šeimininkams šiek tiek priartėti. Be jokios abejonės labai svarbu Pasvalio pieno žvaigždžių komandai, kiek įmanoma ilgiau laikytis, kiek įmanoma ilgiau kautis su varžovais lygų su lygiais, nes bent jau pirmosiose dviejose susitikimuose Žalgiris greitai pabėgdavo ir turėdavo daug problemų. Vėliau Pasvalio pieno žvaigždės, čia Džonas Gilonas, toks atrodo visiškai atsipalaidavęs, paprastą metimuką išsimetė ir pataikė. Tiesa, laikas atakai jau taip pat ėjo į pabaigą. Čia tas pat Džonas Gilonas dabar pažeidžia taisyklės prieš Roką Jokubaitį. Pastaruoju metu vis daugiau ir daugiau pasitiki Roku Jokubaičiu Šarūnas Jasikevičius. Įrodė, kad tikrai gali būti naudingas rungtynėse su Berlyno Alba Rokas Jokubaitis. Vėliau žaidė ir su Vilniaus Rytu, bet patyrė traumą. Dabar Jokubaitis iš toli netaikliai. Ir Michal Lapornikas nusiima kamuolį po savojų krepšių. Rezultatyviausias Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšininkas. Briusvicas į kraštą, čia Lazenbergas visiškai laisvas, 3 taškai su pražanga. Štai taip, Rokas Jokubaitis pažeidė taisyklės, o Pasvalio pieno žvaigždžių komandos Latvis jaučia rungtynių ritmą, jau 5-asis jo taškas, dabar dar vienu baudos metimu Lazenbergas galės išlyginti šių rungtynių rezultatą. Po minutės pertraukėlės 8-0 spurtuoja Pasvalio pieno žvaigždžių komanda ir toks vaizdas jau gerokai labiau patinka, aišku, ir Gediminui Petrauskui ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ir galiams. Uždarytas Edgaras Ulanovas. Bet ta rizika dabar leidžia
sugrūsti kamuolį į krepšį Martinui Gebenui, kuris pelno jau savo ketvirtąjį tašką. Tiesa, Šarūnas Jasikevičius apeliuoja į rungtynių arbitrus, norėtų pražangos. Kol vyksta diskusijos, Paulius Petrilevičius grūda kamuolį iš viršaus, vėl lygindamas šių rungtynių rezultatą. Jokubaitis. Vėl į baudos aikštelę Gebenui, tiesa, pražanga yra užfiksuota. Maiklas Brusvicas prasižengė šioje situacijoje ir tai jau yra trečioji komandinė pražanga Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai. Žalgiris yra prasižengęs 4 kartus šiame pirmajame rungtynių ketvirtyje, nors jis dar net neįpusėjo. Rokas Jokubaitis pats gražins kamuolį iš užgalinės linijos. Na ir kol kas įdomu tai, kad be keitimų rungtyniauja abiejų komandų krepšininkai. Čia net nespėja Rokas Jokubaitis per 5 sekundes išmesti kamuolio iš užgalinės linijos. Na, tokia neįprasta ir žiopla klaida. Jau 3 kamuolį per pusę kėlinio prarado Kauno Žalgiris. Pasvalio ekipa suklydo 2 kart. Petrilevičius. Gerą sezoną žaidžia Petrilevičius. Čia Lazenbergas vėl iš toli, šį kartą nepataiko. Ir dabar jau bėga į greitą ataką. Žalgiriečiai, Jokubaitis, Sulanovui buvo uždaryti. Keliai perduoti kamuolį Martinui Gebenui. Dabar jis prieš Lazenbergą, reikia išnaudoti tokią situaciją. Ir Latvis iš karto pažeidžia taisyklės. Dabar, aišku, tie necenzūriniai žodžiai, kuriuos galima įskaityti legionieriaus lūpose, yra turbūt skirti labiau tam prieš tai pramestam metimui. Ulanovas. Iš karto 2 varžovai prie Edgaro Ulanovo. Heisas iš beveik to paties krašto, iš kurio jau pataiko ir dabar Nigelas Heisas. Jau 3 tolimą metimą šiame susitikime pataiko žalgiriečiai. Kol kas būtent šis ginklas yra pagrindinis, kurį naudoja Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai. Ir kad tą kažkas pratestų netrukus į aikštę, turėtų žengti ir Karolis Lukošiūnas. Michal Lapornikas, jo metimas taip pat yra taiklus, pirmieji šio legionieriaus taškai. Iki 1 taško mažėja atsilikimas. Casey Riversas. Oi, dabar kaip suklaidintas Edgaras Lazenbergas. Ir dar vienas taiklus Žalgirio tritaškis metimas. Heisas ir Riversas pataikė po 2. Čia Gilonas. Michal Lapornikas prieš Edgarą Ulanovą. Susikūrė daug erdvės metimui slovėnas. Tiesa, pataikyti nepavyko. Jokubaitis. Irgi atakuoja iš toli, drąsiai ir vėl pataiko kauniečiai. Na, kol kas vos netobulai veikia šis kauniečių ginklas. Džiokas Lendeilas taip pat yra pasirengęs žengti į aikštę. Čia kam atitenka kamuolys? Kamuolys atitenka aikštės šeimininkams. Ir dabar Šarūnas Jasikevičius atlieka tą keitimą. Vietoje Edgaro Ulanovo ir Martino Gebeno aikštėje pasirodo Džiokas Lendeilas ir Karolis Lukošiūnas. Lygiai taip pat abu krepšininkai, kurie gali pataikyti iš toli. Domarkas taip pat pasirodęs aikštėje. Lapornikas. Trevoras Thompsonas ant parketo taip pat. O vėliau pražanga. Džiokas Lendeilas vos pasirodęs aikštėje, prasižengia kovodamas dėl geresnės pozicijos su Trevoru Thompsonu ir siunčia amerikietį prie baudų metimo linijos. Beje, tose jau mano apkalbėtose rungtynėse su Šiaulių komanda, kurias Pasvalio pieno žvaigždėms pagaliau pavyko laimėti, šis amerikietis buvo vienas tų svariausių pergalės svertų. Per 29 minutes amerikietis pelnė 16 taškų, prametė vos 2 metimus per visas rungtynes, atkovojo 12 kamuolių ir surinko net 29 naudingumo balus, taip tapdamas naudingiausiu praėjusio savaitės BCA Lietuvos krepšinio lygos krepšininku. Šiandien taip pat gerai įsijungė į rungtynes. Heisas dar kartelį iš toli, visiškai laisvas, šį kartą prameta, bet
Na, atrodė, kad gali atkovoti kamuolį. Žalgiriečiai po varžovų krepšių, bet rungtynių arbitrai pasitarė, nusprendžia, kad vis tik tai nuo pačių žaliai baltų. Kamuolys paliko aikštę. Edgaras Lazenbergas sėdasi ant suolo. Labai trumpai pailsėjęs Jonas Gilonas vėl aikštėje. Kiek mažiau nei 3 minutės. Lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Domarkas Gilonui. Geras perdavimas į kraštą. Čia Lapornikas iš toli ir pataiko. Michal Lapornikas. Na, jeigu žalgiriečiai kol kas tolio šaudė artileriją, skūstis negali ir jau pataikė net 5 tolimus metimus, tai Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, na, metė šiek tiek mažiau, bet pataikė irgi jau 2 metimus. Lukošiūnas taip pat iš toli netaikliai ir atkovoja. Ne, nepavyksta atkovoti kamuolio Trevorui Thompsonui, bandydamas ištraukti kamuolį iš užribio, užmynę galinę liniją. Šis aukšto ūgis. Daug rotacijos naudoja Gediminas Petrauskas, nieko keisto šiandien. Be Laimono Kisieliaus, be Malcolmo Granto ir nori, nenori, reiks kažkaip padalinti tą laiką krepšininkams, kad jie išliktų kiek įmanoma ilgiau šviežus. O čia Nigelas Geisas, dar 2 jo taškai, gerai pradėjo rungtynės amerikietis, jau 10 taškų yra surinkęs jis. Na, jau ne kartą yra kalbėjęs apie Šarūną Jasikevičius, kaip apie krepšininką, kuris bene geriausiai supranta sistemą, bene geriausiai ją vykdo, bene geriausiai vykdo detales. Čia dar vienas Laporniko tolimas metimas, šį kartą nepataiko. Slovėnas gerą progą turėjo priartėti dar labiau prie Žalgirio aikštės šeimininkai. Lukošiūnas, Heisas. Gilonas dabar gerai, užstoja kelią Heisui, norėtų žingsnių. Aikštės šeimininkai, rungtynių arbitrai taisyklių pažeidimo neįžvelgia ir dabar klysta jau patys Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Čia Rokas Jokubaitis iš viršaus, pirmieji, jau 5-asis Jokubaičio taškas. Prieš tai dar ir tolimą metimą, aišku, pataikė šis žaidėjas. Lazenbergas Lapornikui ir pražanga Karoliui Lukošiūnui. Tai vėl siunčia Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkus prie baudų metimo linijos, o Žalgirio penkete pirmą kartą šiame susitikime Paulius Jankūnas ir Artūras Milaknis. Lapornikas keliauja prie baudų metimo linijos, 5 taškus jau yra surinkęs Slovėnas. Kaip jau minėjau, yra rezultatyviausias šiame sezone Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas jis. Per rungtynes vidutiniškai renka po 13,5 taško. Dabar, jeigu pataikys ir baudos metimą, taps rezultatyviausiu savo komandos žaidėjų ir šiame susitikime, tą ir pavyksta padaryti 7 taškai. Lapornikos sąskaitoje 6 yra pelnęs Edgaras Lazenbergas, kuris dabar gynyboje vaikosi Roką Jokubaitį. Čia Lukošiūnas klysta, Lazenbergas su kamuliu. Gilonas nieko nelaukęs, atakuoja iš toli ir pataiko Jonas Gilonas. 5-asis amerikiečio taškas ir 3-as taiklus tolimas Pasvalio pieno žvaigždžių metimas. Vėl iki 1 taško braukiamas Žalgirio pranašumas. Čia žalgiriečiai gali kamuolį laikyti praktiškai iki kėlinio pabaigos, mažiau nei 0,5 sekundės skiria atakos ir kėlinio laiką. Čia klysta Žalgiris, vėliau klysta ir Pasvalio pieno žvaigždės, o tuo naudojasi Rokas Jokubaitis, kuris pelno jau 7-ąjį savo tašką ir didina Žalgirio persvarą iki 3 taškų. 27-24, toks yra rezultatas po pirmojo rungtynių kėlinio. Taip, tai dar vienas krepšinio klipas. Tačiau tai nėra tiesiog dar vienas krepšinio turnyras.
Tikėkis, netikėtum. Citadelė karaliaus Mindaugo taurė vasario 15-16 Klaipėdoje. Generalinis rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystėj. Dojus Agro. Žemės ūkiui, aplinkai, miškams. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Apex – tai pasaulinių mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų pradininkai, veikiantis jau nuo 1979 metų. Šiuo metu mes, kaip patikimas mokėjimo partneris, atstovavome daugiau nei 35 tūkstančiams įmonių ir privačių klientų visame pasaulyje. Mes išmanome nepastovios užsienio valiutų rinkos sudėtingumą, todėl mūsų specialistai pasiryžę jums padėti ir greitai reaguodami padėti jums priimti sprendimus. Apex – tai pasaulinis mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų partneris. Netrukus prasidės antrasis rungtynių kėlinys, bet taip Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse tarp Pasvalio Pieno Žvaigždžių ir Kauno Žalgirio. Čia kol kas po pirmojo kėlinio labai rezultatyviose rungtynėse, rezultatų 27-24 pirmauja Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai. Prieš pat kėlinio pabaigą aikštėje pasirodė Paulius Jankūnas ir Artūras Milaknis. Dabar Šarūnas Jasikevičius į aikštę taip pat meta ir Luka Lekavičių bei Zeka Lydiai. Na, o Gediminas Petrauskas Reda Venslova išleido į aikštę. Čia Lapornikas, žingsniai Slovėnui ir klaida. Prasideda Pasvalio Pieno Žvaigždžių ataka. Na, o Redas Venslovas, Pasvalio Pieno Žvaigždžių komandos 18-metis, dabar turės labai rimtą iššūkį stumdytis su Pauliumi Jankūnu. Čia klysta, beveik suklysta žalgiriečiai, tiesa lieka jiem kamuolys iš šoninės linijos. Dabar Lukas Lekavičius grąžins kamuolį, Rokas Jokubaitis jį priima. Milaknis iš toli, netaikliai, bet Zekas Lydiai atkovoja kamuolį polime. Jankūnas prieš Venslovą. Kiek per aukštas Pauliaus Jankūno perdavimas. Lukas Lekavičius pasistengia, kad tą kamuolį pasiektų, bet tą bandydamas padaryti vėliau nusileidęs užmynę šoninę liniją. Vietoje Roko Jokubaičio Šaras į aikštę leidžia ir Tomą Vokapą. Na, dabar jau toks kovinis eurolyginis Žalgirio penketukas aikštėje. Gilonas. Lapornikui, šis iš toli per Milaknio rankas, netaikliai. Tronsonas nuima kamuolį po varžovų krepšių ir pataiko dabar amerikietis. Zekas Lydiai nesugebėjo čia visų pirma atsikovoti kamuolio po savojų krepšių, o vėliau leido ir ganėtinai nesudėtingai ten atlikti metimą varžovui. Tomsonas, dar vienas atkovotas kamuolys, Artūrui Milakniui nepavyksta pataikyti iš toli. Abu tolimus metimus prametė Milas, dabar nepataiko ir Trevoras Tomsonas. Čia pražanga Edgarui Lazenbergui. Antroji asmeninė šiam krepšininkui iš Latvijos ir iš karto keičiamas, atrodo, ne, keičiamas Trevoras, taip, ir Lazenbergas ir Trevoras Tomsonas. Abu krepšininkai yra keičiami, Dominikas Domarkas ir Paulius Petrilevičius vėl aikštėje. Na, kol kas, galima sakyti, lygios rungtynės, visi statistiniai rodikliai labai, labai panašūs. Žalgiriečiai netgi dažniau klysta, o čia Zekas Lydiai. Ir pirmieji jo taškai, geras perdavimas amerikiečiui. Ir čia štai taip pasitinka nuo pat galinės linijos Tomas Volkapas ir Lukas Lekavičius varžovus. Tiesa, tas spaudimas toks labiau šį kartą imitacinis. Čia Redas Venslovas, Petrilevičius, Domarkui.
Venslovas prieš Paulių Jankūną. Reikia atakuoti krepšį. Ir vėliau 3 sekundės. 3 sekundžių taisyklė yra pažįsta. Jaunasis Redas Venslovas per ilgai užsibuvo varžovų baudos aikštelėje atidavęs kamuolį, bet na, per tą kelių minučių atkarpą labai vaizdo tikrai aikštėje negadino. Vietoje jo aikštėje vėl Maiklas Briusicas. Lukas Lekavičius, perdavimas Pauliui Jankūnui, šis prieš Gilona ir pražanga. Amerikiečiui ramina jį dabar Gediminas Petrauskas, norėtų pražangos Pauliui Jankūnui. Amerikietis, na, buvo toksai, atrodo, jėdesiukas štai čia. Ranka iš Pauliaus Jankūno. Na, bet aišku, Jankūnas tokiose situacijose yra labai patyręs ir moka naudotis na, net menkiausiomis progomis. Lukas Lekavičius sužaidęs fantastiškas rungtynes Villeurbanne. Dabar nieko nelaukęs atakuoja iš toli ir pataiko Žalgirio mažylis. Čia pavyksta įveikti spaudimą Dominikui Domarkui, Petrilevičius, Biusvicui, šis į kraštą, Gilonas iš toli visiškai laisvas, o jei, koks netaikus metimas. Gilonas vėl su kamuliu, dabar palei galinę liniją ir išprovokuoja pražangą. Amerikietis šį kartą Paulius Jankūnas nenori sutikti su rungtynių arbitro sprendimu. Bet pražanga yra užfiksuota, Žalgiriui tai yra tik pirmoji komandinė šiame ketvirtyje. Gilonas vėl sėdasi ant suolo, Edgaras Lassenbergas vėl ant parketo. Kaip jau minėjau, labai labai greitai ir labai dažnai keičiasi krepšininkai Pasvalio pieno žvaigždžių gretose. Domarkas į kraštą, netikslus perdavimas Jankūnas jo tykojo. Šeštoji Pasvalio pieno žvaigždžių klaida. Vokapas iš vidutinio nuotolio ir pataiko Tomas Vokapas. Didindamas Žalgirio pranašumą jau iki 8 taškų, tai yra rekordinė Žalgirio persvara, kurią turėjo žalgiriečiai jau ir pačioje šių rungtynių pradžioje. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo, daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija, mažų kainų vaistinė. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K, take it easy. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo, daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija, mažų kainų vaistinė. Grįžtame į Pasvalį, čia 34-26 pirmauja Kauno Žalgiris prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Na, o abi šių rungtynių dalyvės komandos jau vis dar dalyvauja Karaliaus Mindaugo taurės turnyre, Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyre, kurio finalo ketverto turnyras jau vasario 15-16 dienomis bus surengtas Klaipėdo Švyturio arenoje. Abi komandos dar turi šansų į tą finalinį ketvertą patekti. Žalgiris pirmose rungtynėse ketvirtfinalio serijoje 6 taškais įveikė Šiaulius. Pasvalio pieno žvaigždės išvykoje 6 taškais nusileido Panevėžio Lietkabelio komandai, bet vėlgi, kaip jau sakiau, šansai tikrai yra gyvi ir tiek Pasvalio pieno žvaigždės, tiek Žalgiris nori būti tame finalo ketvertą, į kurį bilietus galite įsigyti tinklalapyje kakava.lt. O čia Maiklas Briusvicas pataiko iš toli. Reikėjo aikštės šeimininkams tokio metimo, vėl kurį laiką buvo įstrigęs Pasvalio pieno žvaigždžių puolimas. Čia Zekas lydėjai, netaiklus jo metimas, be pražangos pavyksta apsiginti aikštės šeimininkams. Vėl Maiklas Briusvicas su kamoliu, Lapornikas. Veržiasi po krepšių Lapornikas ir pataiko nuo lentos.
jau 9 taškai šio gynėjo sąskaitoje ir štai taip, 5-0 vėl po minutės pertraukėlės laimėta atkarpėlė, leidžia sumažinti atsilikimą vos iki 3 taškų. Jau ne pirmą kartą tos minutės pertraukėlės Gedimino Petrausko komandai duoda apčiuopiamos naudos. Prisiminkime pačią pirmojo kėlinio pradžią, kai Žalgiris rungtynes pradėjo rezultatu 10-2. Tada po minutės pertraukėlės Gedimino Petrausko auklėtiniai spurtavo 8-0. Dabar vėl šansas tą spurtą pratesti Lukui Lekavičiui. Fiksuojama asmeninė pražanga, vietoje jo aikštėje vėl Rokas Jokubaitis. Na, o kamuolį Pasvalio pieno žvaigždės grąžins iš šoninės linijos. Priminsiu, kad po minutės pertraukėlės 5-0 spurtavo Gedimino Petrausko auklėtiniai. Galima tą spurtą pratesti ir dar labiau sumažinti arba net išlyginti rezultatą. Tiesa, Dominikui Domarkui pataikyti nepavyksta kol kas. Domarkas šiame susitikime be taškų. Na ir bendrai kalbant, nekoks sezonas Dominikui Domarkui. Čia Lapornikas vagia kamuolį. Tiesa, Artūras Milaknis stabdo greitą varžovų ataką. Briusvicas dar kartą iš toli ir vėl pataiko Maiklas Briusvicas. Dar vienas Pasvalio pieno žvaigždžių komandos spurtas 8-0 ir Šarūnas Jasikevičius prašo minutės pertraukėlės. Rezultatas lygus 34-34. Dėl šventos ramybės apsidrausti verta. Kompensa turto draudimas su pagalba namuose gražins į namus ramybę vienu įkvėpimu. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Wolfas Engelman – ištikimas sau. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo – daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų – daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Dojus Agro – žemės ūkiui, aplinkai, miškams. Komandų statistiką matote savo ekranuose, kaip jau minėjau, labai panašus statistiniai rodikliai abiejų komandų rodomose rezultatuose. Pasvalio pieno žvaigždės laimi vienu kamuoliu kovo dėl atšokusių kamuolių ir šiek tiek mažiau klysta, viena klaida mažiau yra padarę Gedimino Petrausko auklėtiniai. Na, o čia įpusėjus antrajam rungtynių kėliniui, bet seip Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse rezultatas kol kas yra lygus ir, na, kol kas vaizdas visai kitoks, nei kad buvome įpratę matyti galbūt šių dviejų komandų tarpusavio rungtynėse. Čia Gebenas kažkokiu būdu iškrapšto kamuolį iš Pauliaus Petrilevičiaus rankų ir grūda jį iš viršaus. Dabar jau išsilygina komandos pagal klaidų skaičių ir Žalgiris vėl priekyje 2 taškų persvara. Lapornikas, Petrilevičius dabar bandys atsiteisti Gebenui, bet prieš tai žingsniuoja Paulius Petrilevičius ir nieko nepešia. Grįžta į savo aikštės pusę dabar aikštės šeimininkai. Tomas Lokapas pradeda Žalgirio ataka, Milaknis, Jokubaitis, Gebenas ir Nigelas Heisas. Toks yra žalgiriečių penketas. Jokubaitis Heisui. Prieš šį dvigubinama gynyba iš karto. O dabar 3 sekundės pažįstos jau ir kitoje aikštės pusėje. Šį kartą Martinas Gebenas per ilgai užsibuvo varžovų baudos aikštelėje. Prieš tai identišką klaidą padarė ir jaunasis Pasvalio pieno žvaigždžių polėjas Redas Venslovas. Keičiasi klaidomis komandos. O vėliau pražanga. Artūrui Milakniui bandė neleistinai ten stabdyti Michą Laporniką. Pirmoji asmeninė jam ir jau trečioji komandinė Kauno Žalgiriui. Šiame ketvirtyje tiek pat pražangų turi ir Pasvalio pieno žvaigždės.
Domarkas su kamoliu, ilgokai neranda kam tą kamolį gražinti, bet galiausiai atsiranda Pauliaus Petrilevičiaus kandidatūra. Čia žaidimas koja. Lapornikas sėda ant atsarginių žaidėjų suolo. Keitimai ir Žalgirio gretose. Riversas ir Edgaras Ulanovas grįžta ant parketo. Keisi Riversas šiandien yra pataikęs abu tolimus metimus, kuriuos metė. Ulanovas kol kas be taškų. Thompsonas ir koks dabar Martino Gebeno epizodas gynyboje. Be pražangos sustabdytas varžovų aukšto ūgis. Tiesa, lieka kamuolys. Pasvalio pieno žvaigždėms dar kartą šis epizodas ir taip švariai sužaistas šiame epizode. Čia dar viena pražanga, Domarkas ir taškai aišku nėra. Skaitomi. Keisi Riversas pažeidė taisyklės pirmoji asmeninėje, ketvirtoji komandinė Žalgiriui. Dabar jau negali prasižengti žalgiriečiai norėdami išvengti taškų. Pražangos dabar jau virs baudų metimais. Čia vėl Edgaras Lazenbergas klysta. Edgaras Ulanovas gynyboje, Riversas su kamuliu polime. Jokubaitis, Heisas į kraštą, Ulanovas. Vėl Heisas, jo metimas iš vidutinio nuotolio nepataiko. Maidželas Heisas, Keisi Riversas, štai taip, sugeba įridenti taškus į krepšį. Čia uždarytas Dominikas Domarkas ir gelbėjasi jau desperatiškais būdais. Varžovui į koją metė kamuolį amerikietis. Na ir matydamas Gediminas Petrauskas, kad varžovai spaudžia jo krepšininkus jau nuo pat galinės linijos, meta į aikštę Džono Gilono, be jokios abejonės krepšininką, kuris turbūt turi bene geriausius varimosi su kamuoliu įgūdžius šioje komandoje. O dabar štai toks sprendimas iškart į varžovų aikštės pusę. Keliauja kamuolys, Gilonas, 10 sekundžių atakai. Gilonas iki galo ir gauna bloką, tiesa, kamuolys po to, kai Nigelas Heisas jį pabandė ištraukti, vėl atiteko Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Jokubaitis, Ulanovas, Heisui, šis iš toli, du tolimus metimus jau yra pataikęs, dabar jau antrą iš eilės metą pro šalį. Lazenbergas prašo Thompsono užtvaros. Briusvicas vėl nieko nelaukęs iš toli ir vėl pataiko Maiklas Briusvicas. 3 iš 3 Maiklo Briusvico tolimų metimų, taip pat abu taiklus baudos metimai ir Briusvicas savo sąskaitoje turi jau 11 taškų. Na, puikias rungtynes kol kas žaidžia šis krepšininkas. O atsilikimas vėl mažėja vos iki vieno taško. Jokubaitis, jo klaidinami judesiai baudos aikštelėje, o vėliau pamuša kamuolį tas pats Maiklas Briusvicas ir Pasvalio pieno žvaigždės turi šansą išsiveržti į priekį. Gilonas prašo kamuolio Trevoras Thompsonas, dabar jis prieš Martiną Gebeną atakuoja iš vidutinio nuotolio. Thompsonas drąsiai tą darė amerikietis, Gebenas net nepakėlė rankos, bet nepataikė. Trevoras Thompsonas, Jokubaitis į kraštą, Heisui, tiksliau Riversui. Šiam pataikyti taip pat nepavyko, dabar jau į greitą ataką bėga Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Lazenbergas, Briusvicas vėl visiškai laisvas ir vėl pataiko Maiklas Briusvicas. Visiškai užsiliepsnojęs yra šis legionierius šiame susitikime. Jau 4 tolimus metimus įsūdė iš tiek pat bandymų Maiklas Briusvicas ir Pasvalio pieno žvaigždės priekyje 2 taškų persvara. Vytautas – aktyvieji mineralai, kurie užveda. Perlas LT – loterijų bilietai internete.
išsiskleisti jūsų sumanimams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Sanistau. Sprendimai pramoniai ir statyboms. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Grįžtame vėl į Pasvalį, pusantros, mažiau nei pusantros minutės iki antrojo kėlinio pabaigos lieka čia. Pieno žvaigždės priekyje dviem taškais prie Žalgirį, abiejų komandų rezultatyviausi krepšininkai, Maiklas Biusvicas. Jau 14 taškų yra surinkęs, Nigelas Heisas tempia Žalgirį su 10. Riversas yra surinkęs 8, Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje Michal Apornikas taip pat yra surinkęs 9 ir dabar Briusvica nusprendė siūsti ant atsarginių žaidėjų suolo. Gediminas Petrauskas, na o čia Maiklo Briusvico tolimų metimų salvės, kaip jau minėjau, 4 tolimus metimus pataikė šis krepšininkas šiose rungtynėse. Rokas Jokubaitis, Keisi Riversas nesiryžo atakuoti. Vėl Jokubaitis. Heisas. Vėl nepataiko Nigelas Heisas. Viską atrodo padarė gerai. Čia Gilonas, jo reaktyvinis režimas įsijungia ir pieno žvaigždės turi rekordinį 4 taškų pranašumą. Vėliau pražanga Lapornikui. Sustabdė jis Broką Jokubaitį, o čia techninė pražanga Šarūnui Jasikevičiui. Taip ir yra. Michal Apornikas dabar jau keliauja mesti baudos metimą už tą treneriui skirtą techninę pražangą. Dar viena galimybė Pasvalio pieno žvaigždėms padidinti savo pranašumą. Tą ir pavyksta padaryti. Čia Šarūnas Jasikevičius mūsų ekranuose. Pasvalio pieno žvaigždės turi 5 taškų pranašumą. Žalgiris bus su kamuliu 20 sekundžių kauniečių atakai. Jokubaitis. Riversas iš krašto. Pataiko Keisi Riversas. Jau 3 taiklus. Amerikiečio tolimas metimas iš 4 bandymų. 11 taškų Keisi Riverso sąskaitoje. Pasvalio pieno žvaigždės vis dar priekyje. Petrilevičius Thompsonui. Pražanga prieš tai prieš Paulių Petrilevičių, kuris jau atsikratė kamuoliu, bet Nigelas Heisas pažeidė taisyklės. Penktoji komandinė pražanga Kauno Žalgiriui ir ta pražanga vėl siunčia Paulių Petrilevičių prie baudų metimo linijos. Čia dar kartą tas epizodas. Na, korpusų Nigelas Heisas stumtelėjo šiek tiek Paulių Petrilevičių, kuris bandė atsikratyti kamuolių tuo metu. Ir dabar Petrilevičius keliauja mesti 2 baudos metimų. Šiandien kol kas 2 taškai yra Petrilevičiaus sąskaitoje. O Gediminas Petrauskas pirmą kartą šiame susitikime į aikštę metą dar vieną, ne taip ir dažnai. Aikštėje pasirodinti krepšininką 20-metis Laurynas Balkūnas pasirodė aikštėje. Na, šiaip po 4,5 minutės aikštėje vidutiniškai praleidžia per rungtynes šis žaidėjas. Aišku, tikėtina, kad yra į aikštę mestas tam, kad esant reikalui prasižengtų. Na ir tiesiog, kad leistų dar šiek tiek atsipūsti pagrindiniams Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšininkams. Čia Riversas, Gilonas yra prilipęs prie jo. Kulanovas į kraštą, dabar jau gerai suvaikšto kamuolys, tiesa, čia klysta. Rokas Jokubaitis, Gilonas, dar 2 jo taškai greitoje atakoje ir Pasvalio pieno žvaigždės šiandien kol kas tikrai stebina, dar turi kelias sekundės ir Žalgiris, Riversas, jo metimas netaiklus, vėliau kamuolio išmesti nebespėja ir Nigelas Heisas. Baigėsi pirmoji rungtynių dalis čia Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje ir po 2 kėlinių Gedimino Petrausko auklėtiniai prieš Kauno Žalgirį pirmauja rezultatu 46-41. Dabar pertrauka ir į tiesioginę transliaciją grįšime jau po jos. Norės dalyje, kaip ir minėjau, turėsime porą žaidimų
Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo, daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Living outside Lithuania? Follow all the BetSafe LKL games on fanseat.com. Taip, tai dar vienas krepšinio klipas. Tačiau tai nėra tiesiog dar vienas krepšinio turnyras. Tikėkis, neįtikėtum. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 15-16 Klaipėdoje. Generalinis rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Volfas Engelman, ištikimas sau. Lažybos, lošimo automatai, kur tu lošimai, ruletė. Bet safe. Dojus agro, žemės ūkiui, aplinkai, miškams. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza, skanus atradimai. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Davai, gerą pradžią. Jo, kaip sakyti, viskas būtų gerai. Nu nebijokit, nebijokit, tai kadra papul, kas yra dabar? Su tais žaisti prancūzai? Nu, davai, sakė. Kaip tu sveiksti? Gerai. Linkime pasveikti. Kaip toj laidoj? Ginasi rytas neblogai, žalgiriečiai retokai meta, kad būtų visiškai laisvė. Pasižiūrėsim. Čia pražanga. 7 laikymas už marškinėlių, pažiūrėsim ar nesportinė. Reikia taisyklės. Paprasta. Pasitinti, tai paprasta pražanga. Jo, gali ne frame by frame pilnų greičių, normalių greičių. Gerai, tai paprasta. Aš rodysiu. Ir jau turi verdiktą, sakė, aš rodysiu Tomas Jasevičius ir kągi jis parodys. Kad tai yra paprasta pražanga. Eurolygoje jau švilpė visą šitą skaičią. Jau praėdė, aiškiai. Jis prasplūdo, neužlaikė jo. Jis prasplūdo. Pas buvo ir viskas. Let's go. O kas tikrai keistokas yra rungtynės? Antras numeris, skirto karantas, bus du metimai, treneris techninė. Taip, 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 karščiuojasi Dainius Adomaitis. Dar kartą šis epizodas reikalauja peržiūros. Domaitis techninė pražanga. Jūs gėdė, gėdė, paėmė Domaitis. Mes gynėjui ką nors duodam blogai, švilpiam baudą ar ne? Netas. Pasivaliojimo biškį turėjom. Netai tai buvo. Labai, labai. Bet čia, bet tas pasivaliojimas viskas toks korektina. Laikiam, laikiam. Gerai. Korekcija užbėgo. Hybridė, ypatingai žiūrim, kad nebūtų kažkokių alkūnių ar dar kažko, tai nekeičia. Ne, galim keikti, sakė, nes po to iškirt. Įdomių dalykų išgirsti. Trečio pradžio, jo. Trečio pradžio taip pat kaip ir antrą pabaigą. Kaip ir antrą pabaigą ir tada pirmi. Kas dar taip? Nu, taip viskas kaip ir gerai. Nieko nėra. Gerai, davai. Atakuojamas žemesnis. Lekavičius. Taip, tik ir Džiūnas gali dar pasiūlyti ir tokį metimą, kas galbūt nebūtų būdinga Holloway. O čia nesportinė pražanga. Nesportinė pražanga. Ok, ok. You are holding him. Wait, no, I will watch it. I will watch it. Tomai, palauk. Ką tu turėjai?
Palauk, ramiai. Šitas ribentas laiko paprastas. Jo, jisai jį prilaikė. O tas būtų menės sportinės. Tai aš duodam. Tai davai, viskas. Then we can catch. We will watch it out. We will watch out. Pir pradinį duok. Abiem po nesportinę ir einam žiūrės. Galim. Pirmas numeris nesportinė. 23 nesportinė. Einam žiūrėti. Tomai. Duok ant rūkų kamu. Dėl pražangos pobūdžio ar paprastą nesportinę. Jo. Taip, Žalgirio pirmas ryto 23 nesportinė. Einam žiūrėti. Su kėde. Kėde metė į Borusį, per Akropolio turės turnyrą. Jau čia anksčiau buvo daug metų. Taip, na, o čia gali būti ir daugiau taisyklių pažeidimų užfiksuotų. Teisėjai dabar peržiūrinėja, kasgi ir kaip čia atsitiko. Panašu, kad ir Žalgiris gali susilaukti nuotraukų. Davai, gerai, biškį žinai ką. Gerai, čia. Kamuolys. Okei, jis laužo rankas. Aš tai čia provoka. Ir paskui tas biškį mūsų, bet sumimas buvo, kitos kūdės, jeigu žiūri. Pone sportinė ir tada kamuolys. Pone sportinė ir kamuolys ryto nesaudas išėjo nuo Žalgirio. 14 sekundžių atakų. Utenos Juventus, nuo Panevėžio Lietkabelis įrodė pranašumą namuose prieš Prienusį, bet 76-62. Čia sprendimai tokie. Abi pusės, nesportinės pražangos. Keisi. We resume the game with the out of bounds of White. You are locking the arm, he pushed off, both and fourth life out. Let's go. After you lock it, after the rebound, after the bell. So after that, you lock the arm. Can I see? You lock the hands, this is why he pushed you away. Atšaukit. Ne, time out. Jisai paprašė ir jis spėjo atšaukti iki signalų. Čia aš įmu atsakomybę ant to. Ši čia? Nu tai žinoma, šitas, tas yra tas jo kairys. Kairys yra prieš jį, užėmės padėti. Tam jau kamuolys nuolekė, nėra kur dėtis. Tai jis tau užlokina ranką ir, kad žinai, nepakartotų šitas, tas, sakyčiau, lengvas momentas. Būna myla ir sunkesnių. O kaip iš nugaros tas palaikymas turėjo mano sportinio? Supranti, ten ne tai, kad palaikymas. Jisai ten kažkoks buvo, bet ten slydimas. Jeigu mes čia pradėsim šilt tokias sportinės, mes ilgai vargsim su to. Ta prasme, reikia žiūrėti, reikia žiūrėti kontakto esmę. Taip, bet ten, sakykim, toks slystantis. Dėl Jakubaičio. Nieko nebuvo. Jis pats užkliuvo ir susimušė tą kelią. Jam lopo negali duoti. Ant polime irgi netempė, nes jis nespėjo užstoti. Aš tik dėl to sustabdžiau, kad aš mačiau, kad jisai šlubuoja. Žinai, nieko ten. O ryto buvo, žinai, tas sugriuvo ir greitas aklas. Savo minutės, dabar nepataiko Lukas Lekavičius, drumtynės po krepšių, Jankūnas juose, čia ir Blaževičius, ir Lekavičius. Mare. Balkūnė buvo, tai ne sportas, balkūnė. Yra nesiskvalifikacinė kova. Žiūrėk, mes niekam nešimtėm. Žiūrėkam pražangos nešimtėm. Bet Jengis alkūnį įvarė. Žiūrėk, aš dabar galiu duoti nesportinę, už alkūnę būtinai kaklą. Ir tada einam žiūrėti. Jeigu ne, tada ginčiu. Kas atstovautų, koks skirtumas pajėgumų bebūtų, 13. Ta emocija vis tiek yra išskirtinė. Ir krepšininkai akivaizdu, kad jie spanduliuoja tokiose situacijose. Už tą alkūnę pažiūrėsiu. Pavalyk! Paprašyta dienai palaikytų dar telikas mums irgi kas. Gerai. O pamolys pas kitus žmonės. Dar kitą kamerą duok. Aha, palauk, dar žiūri čia. Gerai, šitą ne, kitą dar kamerą grįžk. O šitą, čia nesima. Gerai, dabar televizorių duok biškį. Reikia dabar. Jurgė. Kas? Nesportinė. Marekas eis su dviem baudos metimais. Marekas du metimus
Marekas krito ir jis su tą kairę alkūnę matosi, net žiūri ir žinai, jam kaip Jankis netyčia, netyčia. Blaževičius viskas gerai. O, mokosi iš Jankio. Sėkmės kitą savaitę. Sėkmės Prancūzijoje. Sėkmės. Ačiū už dėmesį. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo, daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Living outside Lithuania? Follow all the BetSafe LKL games on fanseat.com. Tai dar vienas krepšinio klipas. Tačiau tai nėra tiesiog dar vienas krepšinio turnyras. Tikėkis, neįtikėtų. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 15-16 Klaipėdoje. Generalinis rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Volfas Engelman. Ištikimas sau. Lažybos, lošimo automatai, kur tu lošimai, ruletė. Bet safe. Dojus agro. Žemės ūkiui, aplinkai, miškams. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza skanus atradimai. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Taip, tai dar vienas krepšinio klipas. Tačiau tai nėra tiesiog dar vienas krepšinio turnyras. Tikėkis. Neįtikėtų. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 15-16 Klaipėdoje. Generalinis rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo, daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K. Take it easy. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Pasvalio pieno žvaigždės Kauno Žalgiris 46-41 po pirmųjų 20 minučių, po pirmųjų dviejų kelinių. Pasvalio pieno žvaigždės kiek netikėtai pirmauja prieš šalies čempionus. Kol kas štai tokia statistika šiame susitikime. Pasvalio pieno žvaigždės kai kuriuose komponentuose geriau atrodo, laimi kovą dėl atšokusių kamuolių, rečiau klysta ir taikliau meta tolimus metimus. Kas vėlgi paskutinis mano minėtas dalykas kardinaliai pasikeitė antrajame rungtynių ketvirtyje. Čia Kauno Žalgirio rezultatyviausias krepšininkas Casey Riversas su 11 taškų. Iš pradžių pataikė du tolimus metimus iš eilės, vėliau tas pataikymo procentas kiek nusimušė. Bet vis tiek, Casey Riverso metimai tikrai reikalingi Kauno Žalgirio komandai. Taip pat 10 taškų Nigelas Heisas yra surinkęs Žalgirio gretose. Pieno žvaigždės į priekį
Kol kas tempia Michaelas Biusvicas, surinkęs jau 14 taškų ir pataikęs 4 tolimus metimus iš tiek pat bandymų. Vokapas prieš žemesnį Džoną Gilloną pavyksta apsiginti Pasvalio pieno žvaigždėms. Vėliau Michaelas Biusvicas krisdamas atkovoja kamuolį ir sugeba atiduoti tiksliai į komandos draugams. Gilonas. Michaelas Biusvicas, aišku, dabar dėmesys turėtų būti kur kas didesnis skiriamas šiam Pasvalio pieno žvaigždžių legionieriui. 3 sekundės atakai, Lazenbergas sudėtingas, jo metimas nepataiko. Latvis pradžioje rungtynių tikrai sužaidė, atrodo neblogai, 6 taškus vien per pirmąjį kėlinį surinko Edgaras Lazenbergas, bet vėliau prametė visus likusius savo metimus ir yra pelnęs tuos pačius 6 taškus. Čia Riversas, jam pataikyti taip pat nepavyksta, bet kamuolį komandos draugam pamuša Nigelas Geisas, vėliau nepataiko ir Tomas Volkapas. Briusvicas. Michal Apornikas taip pat žaidžia geras rungtynes, 10 taškų jau yra surinkęs, o dabar dar ir pražanga išprovokuoja. Edgaras Ulanovas pažeidė taisyklės. Dar kartą šis epizodas, čia kūnų stumtelėjo šiek tiek varžovų legionierių Kauno Žalgirio krepšininkas. Pirmoji pražanga Kauno Žalgiriui šiame ketvirtyje, Edgarui Ulanovui tai yra antroji asmeninė. Ulanovas šiandien kol kas nėra pelnęs nei taško. Čia Briusvicas, sudėtingas metimas dešinė ranka. Pataikyti nepavyko dabar jau Maiklui Briusvicui. Čia pražanga Lazenbergui. Trečioji asmeninė Latvijai, bet ploja už tą pražangą jam Gediminas Petrauskas. Aišku, reiks pakeisti Latviją dabar, bet ta pražanga yra taktinė, ji yra protinga ir ta pražanga neleidžia varžovams pelnyti greitų taškų. Dominikas Domarkas vėl pakeitė Lazenbergą. Keisi Riversas. Jo metimas per varžovų rankas. Trumpokas, bet pats Riversas nuima kamuolį po varžovų krepčių. Vėliau Lydei. Dar vienas jo bandymas ir galiausiai įverčia taškus Zekas Lydei. Beje, stebi šias rungtynes ir Zeko Lydei mama atvykusi čia į Pasvalį. Čia Gilonas, kaip lengvai dabar įveikia žalgiriečių gynybą amerikietis, pelnydamas taip pat jau 11-ąjį savo tašką. Čia pražanga Pauliui Petrilevičiui, bet Gediminas Petrauskas labai, labai nenori su tuo sutikti. Na, Gediminas Petrauskas žino, ką reiškia būti išvarytų iš rungtynių šiame sezone ir šioje aikštėje. Na, bet kol kas techninę pražangą šiame susitikime yra gavęs tik Žalgirio treneris Šarūnas Jasikevičius. Riversas. Nelengvas buvo Keisi Riverso metimas, bet vėl pavyksta pelnyti taškus jam. Trečio kėlinio pradžioje per tas 2,5 minutės, kol kas būtent Riversas yra tas žmogus, kuris imasi lyderio vaidmens Žalgirio polime. Domarkas Briusvicui. Geras dabar perdavimas Pauliui Petrilevičiui ir šis užtikrintai pelno 2 taškus. 5 taškai Petrilevičiaus sąskaitoje šiame susitikime. Vokapas vėl bando išnaudoti ūgio pranašumą prieš Gilloną. Čia Zekas Lydei. Na, vienas dalykas, kuris nuolat krenta į Zeko Lydei, krenta į akis Zeko Lydei žaidime, tai yra tai, kad na, labai dažnai atrodo nemato laisvų komandos draugų situacijose, kai galima atmesti kamuolį, atrodo tiesiog dingsta aikštės matymas ir dažnai tie metimai būna labai neapgalvoti ir dabar keičiamas yra Zekas Lydei, keičiamas ir Edgaras Ulanovas, Artūras Milaknis bei Martinas Gebenas pasirodo aikštėje. Gebenas pačioje rungtynių pradžioje užsidirbo 2 asmeninės pražangas, yra aikštėje praleidęs daugiau nei 11 minučių, surinkęs 6 taškus ir atkovojęs 2 kamuolius. Aukšto ūgis. Keisi Riversas, Milaknis, 10 sekundžių atakai,
Heisas. Ir pražanga Lapornikui. Šypsena Sloveno veide. Labai pozityvus žmogus Micha Lapornikas, kiek teko bendrauti su juo šiame sezone. O vietoje Keisi Riverso Lukas Lekavičius. Aikštėje Žalgirio gretose pieno žvaigždės jau prasižengė 3 kartus šiame ketvirtyje. Tomas Vokapas. Oi, daug erdvės turi Vokapas, bet kaip dabar nepavyksta pataikyti, tačiau čia Martinas Gebenas. Ima kamuolį po varžovų krepšių ir jau ne pirmą kartą šiame susitikime grūda jį iš viršaus be jokių ceremonijų. Žalgirio atsilikimas mažėja iki 3 taškų. Čia Gilonas ir pražanga polime. Prasižengia dabar Jonas Gilonas prieš Luką Lekavičių. Antrą pražangą puldamas užsidirba Jonas Gilonas šiame susitikime ir nenori su tuo sutikti amerikietis. Na, nieko keisto, jam tai yra jau trečioji asmeninė pražanga. Ir štai tokios Gilono reakcijos. Gediminas Petrauskas taip pat mėgino šiek tiek raminti savo žaidėją ir sodina jį ant suolo. Vėl aikštėje Edgaras Lazenbergas, tiesa, taip pat jau turintis 3 asmeninės pražangas. Ir toliau Jonas Gilonas negali patikėti tuo sprendimu. Na, čia jūsų ekranuose ir Kauno Žalgirio ištikimiausi sirgaliai, kurių tikrai nemažai yra atvykę čia į Pasvalį. Vokapas po krepšių Heisui ir šis po ilgokas pertraukos pelno 2 taškus iki 1 taško mažindamas atsilikimą. Heiso sąskaitoje jau 12 taškų. Briusvicas, aišku, kaip ir minėjau, dabar antroje rungtynių dalyje kur kas didesnis dėmesys jam. Čia Lapornikas, kaip išsisuka kamuolys dabar iš lanko. Tomas Vokapas. Šansas Žalgiriui vėl susigražinti pranašumą. Volkapas iš toli, netaikliai. Heisas nuima kamuolį po varžovų krepšių. Kaip nepataiko čia Nigelas Heisas. Ir vėliau pražanga puolime. Pats Nigelas Heisas 3 kartus kartojo savo metimą ir galiausiai pažeidė taisyklės. Na, toks keistokas epizodas. Štai čia vėliau prasižengia amerikietis. 2 asmeninės pražangas yra surinkęs jis. Ne, ir čia atrodo vis tik... Ne, viskas taip ir yra. Michaelas Brusvicas gražino kamuolį iš užgalinės linijos ir žalgiriečiai pasitinka varžovų spaudimu. Na, bet ir vėl, tas spaudimas toks labiau imitacinis. Petrilevičius prieš Gebeną. Lazenbergas Domarkui. 5 sekundės atakai, Domarkas stringa. Čia Briusvicas nebespėja išmesti kamuolio. Šį kartą gera Žalgirio gynyba. Neturėjo šansų šios atakos metu aikštės šeimininkai. Ir dar viena galimybė Žalgiriui susigražinti savo turėtą pranašumą. Artūras Milaknis iš toli, netaikliai, o vėliau dar viena pražanga puolime. Ir ta pražanga atrodo Tomui Volkapui šį kartą. Jau trečioji komandinė Žalgiriui. Paulių Jankūną gražina į aikštę Šarūnas Jasikevičius. Zekas Lydei taip pat pasirodo ant parketo. Na, palyginus su pirmai rungtynių dalimi nerezultatyvus. Kėlinys kol kas. Čia iš toli Briusvicas. Eiktų savo.
penktas taiklus Maiklo Briusico metimas iš tiek pat bandymų. Jau 17 taškų yra surinkęs Maiklas Briusicas. Pasvalio pieno žvaigždės toliau. Turi pranašumą, 4 taškai skiria komandas. Jankūnas patėjo ten gerai, pagalba jam Petrilevičius, Milaknis ir toliau. Svaido vieną tolimą metimą po kito ir tie metimai skrieja pro šalį. Jau visus 4 metimus prametė šiandien Artūras Milaknis. Čia Petrilevičius, 2 taškai su pražanga. Čia štai tokios Žalgirio komandos ir galių reakcijos. O čia dar kartelį transliacijos režisierius mum rodo Pauliaus Petrilevičiaus epizodą. Gauna Velnių, dabar žalgiriečiai nuo Šarūno Jasikevičiaus. 4 pražangas turi surinkę Žalgirio krepšininkai šiame ketvirtyje. Pasvalio pieno žvaigždės taip pat, o čia dar vienas keitimas Pasvalio pieno žvaigždžių gretose. Trevoras Thompsonas vietoje Pauliaus Petrilevičiaus aikštėje. Pasvalio pieno žvaigždės priekyje 7 taškų skirtumų. Tai yra rekordinis aikštės šeimininkų pranašumas. Šį ketvirtį Pasvalio pieno žvaigždžių komanda laimi 1 tašku jau, o čia 3 taškai. Lukas Lekavičius po ilgokos pertraukos pataiko iš toli žalgiriečiai. 8 taiklus tolimas metimas šiame susitikime, kurį realizuoja Kauno komanda. Lazenbergas, Michal Lapornikas, 5 sekundės. Lapornikas praslysta kažkokiu būdu pro Artūrą Milaknį ir galiausiai žalgiriečiams pavyksta apsiginti. Čia Lukas Lekavičius su kamoliu. Jankūnas prieš gerokai žemesnį Laporniką, bet iš karto ateina į pagalbą Redas Venslovas, o vėliau tas gynybos dvigubinimas vėl randa spragų. Po to žalgiriečiai. Dar vienas Artūro Milaknio tolimas metimas skriejo pro šalį. Casey Riversas. Vėl aikštėje Žalgirio gretose. O su kamoliu vėl Pasvalio pieno žvaigždės. Lazenbergas ir Michal Lapornikas dabar persivarys kamolį į varžovo aikštės pusę. Mažiau nei 3 minutės iki 3. ketvirčio pabaigos. Lapornikas prieš Zeką Lydį ir puikiai pasinaudoja tuo, kad atsidūrė prieš aukštesnį ir lėtesnį varžovą slovėnas. Jau 12 taškų Laporniko sąskaitoje. Vokapas. Dabar visiškai laisvutėlis Tomas Vokapas, bet pataikyti nepavyksta ir jam. Roka Jokubaitį gražins į aikštę Šarūnas Jasikevičius. Čia koks dabar Edgaro Lazenbergo reidas ir kokie sudėtingi 2 Latvio taškai. Pieno žvaigždės priekyje rezultatu 60-52, likus žaisti 2 minutės ir 8 sekundės iki 3. kėlinio pabaigos. Natūralumas, šviežumas ir svarbiausia tobulas skonis. Dvaro menas būti skaniausiam. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K. Take it easy. Persense. Mokesčiai, auditas, apskaita. Sudėtingi sprendimai paprasčiau. Complex made simple. Natūralumas, šviežumas ir svarbiausia tobulas skonis. Dvaro menas būti skaniausiu. Taigi dar kartą primename, kas galbūt tik dabar įsijungia tiesioginę transliaciją. Vasario 15-16 dienomis Klaipėdos Švyturio arenoje vyks Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketverto
turnyras, į kurį patekti gali abi šios dienos rungtynėse tarpusavyje kovojančios komandos. Žalgiris ketvirtfinalio serijoje po pirmųjų rungtynių turi 6 taškų pranašumą prieš Šiaulius. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda turi 6 taškų deficitą prieš Panevėžio Lietkabelio komandą. Ir kaip jau sakiau, abi komandos gali atsidurti tame ketverte, į kurį bilietus galite rasti kakava.lt. Čia reversas iš toli, vėl nepataiko žalgiriečiai. Na, atrodo viskas gerai, progos yra susikūriamos, bet vėl ta pati bėda. Žalgiriui nepavyksta pataikyti į krepšį, nors rungtynių pradžioje pataikyti tolimi metimai tikrai atrodė labai daug žadančiai, 5 iš 6 vienu metu buvo suleidę žalgiriečiai, o dabar ta statistika atrodo tik 8 iš 24. Trevoras Thompsonas sužingsnevo. Abi komandos jau yra išnaudojusios leistimų pražangų limitą. Reversas Lukui Lekavičiui. Šis iš toli. Trumpas metimas, bet Paulius Jankūnas nuima kamuolį po varžovų krepšių. Šiandien žalgiriečiai puolime atkovojo jau 13 kamuolių, tai yra daugiau nei gynyboje. Zekas Lydiai be pražangos, atrodo, Džonas Gilonas išmušė kamuolį varžovų aukšto ūgį. Lapornikas, Briusvicas iš toli, šį kartą netaikliai, o vėliau pražanga Trevorui Thompsonui prieš Paulių Jankūną. Na, jeigu dar ir šį metimą būtų įmetęs Maiklas Briusvicas, tai nežinau, būtų koks turbūt lengvas kosmosėlis. Iki šiol Briusvicas buvo pataikęs visus 5 tolimus savo metimus ir jau yra pelnęs 17 taškų. Michalą Porniką pakeitė Gediminas Petrauskas, vietoje jo aikštėje vėl Laurynas Baltumas, toks trumpų atverpų krepšininkas. Tikėtina, kad tą minutę ir praleis aikštėje šis lietuvis, 20 metais lietuvis. O Paulius Jankūnas pataiko abu baudų metimus, taip surinkdamas tik pirmuosius savo taškus šiame susitikime. Na, bet yra ir kitų. Čia pražanga puolime. Vėl Trevoras Thompsonas žaidžia nesėkmingai. Dar kartą pažeidė taisyklės amerikietis, savo sąskaitoje turintis jau 2 asmeninės pražangas. Paskutinė 3 kėlinio minutė prasidėjo, čia jau Pasvalyje. Lekavičius visiškai laisvas ir vėl kamuolys išsisuka iš lanko, tiesa, tą kamuolį puolime atkovoja žalgiriečiai. Keisi reversas iš vidutinio nuotolio taip pat netaikliai. O vėliau kamuolys aikštą palieka nuo Zeko Lydiai. Vėl Gediminas Petrauskas keičia Lauryną Balkūną. Puolimui, aišku, naudingesnis yra Michal Lapornikas. Negalės iki kėlinio pabaigos laikyti kamuolio aikštės šeimininkai. Pagal viską turėtų likti dar šiek tiek laiko ir Kauno Žalgiriui. Maždaug 5 beveik 6 sekundės skiria atakos ir kėlinio laiką. Lapornikas 5 sekundės atakai. Briusvicas vėl, Lapornikas gera, lydė į gynybą. Lapornikko metimas netikslus. Jankūnas nuima kamuolį, dar 3 sekundės. Lukas Lekavičius išmeta laiku kamuolį, bet pataikyti nepavyksta Kauno Žalgirio komandos žaidėjui. Taigi, trečiasis rungtynių kėlinys yra baigtas. Jį vieno taško persvara 14-13 laimėjo Pasvalio pieno žvaigždės, kurios bendrai pirmauja 60-54. Bzz, sveikinasi CityB. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityB programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityB, imu ir važiuoju. Būti ištikimu sau, tai būti savimi. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Volfas Engelman. Ištikimas sau. Per Sens. Mokesčiai
auditas – apskaita. Sudėtingi sprendimai – paprasčiau. Complex made simple. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Dėl šventos ramybės apsidrausti verta. Kompensa turto draudimas su pagalba namuose gražins į namus ramybę vienu įkvėpimu. Everything you need in life is to make one good decision. It's actually quite simple, isn't it? And suddenly your life takes a totally new direction. Your own. And what everybody else might think, who cares? Do what really counts. You decide. Do it now. Yes, right now. Because sometimes one good decision is enough to last a whole lifetime. Ketvirtasis rungtynių kėlinys, bet sėk Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse tarp Pasvalio Pieno Žvaigždžių ir Kauno Žalgirio. Kol kas Pasvalio Pieno Žvaigždės žaidžia vieną geriausių šio sezono susitikimų, turbūt galima taip sakyti, ir prieš Kauno Žalgirį pirmauja 60-54, toliau žalgiriečiai niekaip negali pataikyti, o aš dar tik tai priminsiu, kad pirmuosius du tarpusavio susitikimus šiame sezone Kauno Žalgiris vidutiniškai laimėdavo 39 taškų skirtumų. Vienas iš tų susitikimų baigėsi net 44 taškų Žalgirio persvara, na, šiandien kol kas nieko panašaus, Lapornikas iš toli, pataiko Micha Lapornikas. Atakai baigiantis atakavo Slovėnas ir jau pelnė savo 15-ąjį tašką. Komanda skiria rekordinę persvarą 9 taškai. Paulius Jankūnas išprovokuoja dabar Maiklo Briusico pražangą. Šarūnas Jasikevičius, aišku, šiek tiek sunerimas ir neturėtų būti patenkintas. Zekas lyderiai. Išprovokuoja pražangą nereikėtis. Bet taškų su ta pražanga pelnyti nepavyko. Dabar teks stotis prie baudų metimo linijos Zekui lyderiai, nors situacija ir taškam buvo pakankamai dėkinga ir nebloga. Na, čia, kaip ir minėjau prieš tai, Zeko lyderiai mama stebi rungtynes. Pataiko pirmąjį baudos metimą amerikietis. Penktasis lyderiai taškas šiame susitikime. Pataiko ir antrąjį Zekas lyderiai. Na, šiandien Zekas lyderiai kartu su Martinu Gebenu dažniausiai dalinasi vietą aikštėje. Tuo metu Džokas Lendeilas, nors ir buvo pasirodęs aikštėje, joje praleido tik 3 minutės ir 19 sekundžių. Jonas Gilonas. 5 sekundės atakai. Gilonas Briusvicui, šis iš toli netaikliai. Na, 5 iš eilės pataikęs, dabar prameta 2 iš eilės taip pat. Tomas Vokapas, kai dabar suklaidino lengvai Džoną Giloną ir pataiko Tomas Vokapas. Beje, tai yra tik ketvirtasis Vokapo taškas, čia įveiktas spaudimas, Briusvicas į kraštą Domarkui. Vėl Briusvicas į baudos aikštelę, Thompsonas vos susitvarko su kamuliu. Ir vėliau išprovokuoja Zeko lyderiai pražangą. O Gediminas Petrauskas į aikštę yra pasirengęs gražinti tiek Paulių Petrilevičių, tiek Edgarą Lazenbergą. Na, kaip bebūtų, šiandien įspūdingai atrodo Pasvalio Pieno Žvaigždės be Laimono Kisieliaus, be Arvido Šikšniaus, be Malcolmo Granto. Ir kol kas meta labai rimta iššūkį šalies čempionams. Domarkas,
Iki galo dabar gali bandyti eiti Domarkas, yra stabdomas. 4 sekundės atakai, Domarkas iš toli. Netaikliai ir Paulius Jankūnas nusiima dar vieną kamuolį po savojų krepšių. Lokapas vos neprarado kamuolio. Ir dar kartą į tą pačią vietą atliekamas perdavimas. Ir vėl Michaelas Brusicas vos neperima jo. Nigelas Heisas vietoje Pauliaus Jankūno žengia į aikštę. Lokapas. Lekavičius iš toli, pataiko Lukas Lekavičius ir mažina atsilikimą vos iki 2 taškų. 63-61 vis dar priekyje Kauno Pasvalio pieno žvaigždės. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K, take it easy. Su įkvėpimu, tarsi linksmos dainos, kuriami skoniai, kupini gardžių atradimų ir smagios nuotaikos. Pieno produktai iš Vilkyškių pieninės. Šypsenos čia. Būti ištikimu sau, tai būti savimi. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Volfas Engelman. Ištikimas sau. Dojus Agro. Žemės ūkiui, aplinkai, miškams. Žalgirio komanda surengė spurtą ir laimi šį 4-7. 3 taip sumažindami atsilikimą iki 2 taškų. Dabar Pasvalio pieno žvaigždės vis dar pirmauja 2 taškais, bet visai neseniai komandas skyrė ir 9 taškai. Taigi žalgiriečiai stabilizuoja, galima sakyti, situaciją šiame susitikime, bet toli gražu niekas čia dar nėra aišku. Laiko dar labai, labai daug. Lazenbergas ir pražanga puolime Edgarui Lazenbergui. Šarūnas Jasikevičius norėtų nesportinės pražangos dar kartą ši situacija ir taip, turbūt suprantamas Jasikevičiaus noras. Lazenbergas bėgdamas tikrai pataikė Lukui Lekavičiui į galvą. Na, bet vėlgi reikia įvertinti, kiek tai žaidybinis epizodas, kiek tai galbūt tyčinis su intencija atsikratyti varžovu, ir rungtynių arbitrai dabar keliaus peržiūrėti šį epizodą. Gali būti, kad Edgaras Lazenbergas bus nubaustas ir nesportinę pražangą. Kaip be būtų, jau 4 kartus yra pažeidęs taisyklės šis latvis. Dabar būtent jis mūsų ekranuose. Rungtynių arbitrai. Artūras Šukys ir Gintaras Mačiulis aptarė šį epizodą. Na ir koksgi sprendimas, na, tiesiog paprasta. Pražanga, jokios nesportinės, rungtynių arbitrai čia neišvelgia ir tiesiog kamuolys atitenka Žalgiriui. Tomas Volkapas, Lukas Lekavičius, Naidžiolas Geisas, Artūras Milatnis ir Zekas Lydiai. Toks yra Žalgirio penketas. Lekavičius, aišku, dabar dėmesys jam ir klysta čia Lukas Lekavičius tokioje lygioje vietoje. 13 Žalgirio klaida. Pasvalio pieno žvaigždės suklydo dabar jau 15 kartų. Perdavimas Lydiai. Ir šis taip pat priverstas klysti, o vėliau pražanga užfiksuota jau Lukui Lekavičiui. Toks lengvas chaosėlis pastarosiomis akimirkomis čia Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje. Vietoje Tomo Vokapo aikštėje vėl Casey Riversas. O Pasvalio pieno žvaigždės turi šansą šiek tiek padidinti savo turimą pranašumą. Brusvicas. Ir dar viena pražanga žalgiriečiams.
Zekas lygiai dabar pažeidė taisyklės. Jam tai yra antroji asmeninė, trečioji komandinė Kauno Žalgiriui. Pieno žvaigždės taip pat tris kartus šiame kelinyje jau pažeidė taisyklės. Vazenbergas. Prieš Zeką lydiai, 5 sekundės atakai, reikia žaisti pačiam. Lazenbergas iš labai toli, netaikliai. Lukas Lekavičius jau varžovo aikštės pusėje. Lapornikas prieš jį, Lekavičius kaip žaibiškai įveikia varžovą. Lydiai pataiko ir lygina. Šių rungtynių rezultatą Zekas lydiai. 8 taškai, Žalgirio aukšto ūgio sąskaitoje, Gilonas. Oi, koks geras perdavimas, Petrilevičius ir 2 taškai. Puikiai vertina situaciją Džonas Gilonas. Šiandien jau atlikęs 3 rezultatyvius perdavimus. Lekavičius dar kartą iš toli, vėl trumpokas metimas. O vėliau greitoje atakoje Edgaras Lazenbergas tiesa stabdo jį varžovai. Artūras Milagnis ir Lukas Lekavičius. Abu pažeidė taisyklės. Kažkuris vienas iš jų, aišku, pažeidė taisyklės. Panašu, kad Artūrui Milakniui ta pražanga yra įrašyta. Luka Lekavičių keičia vėl Šarūnas Jasikevičius. Tomas Vokapas vėl aikštėje. Čia reikia pavalyti aikštę toje vietoje, kur krito Edgaras Lazenbergas. Čia ir Pasvalio pieno žvaigždžių talismanas Pienius. Na, čia dar kartelį tas paskutinis epizodas. Jau ketvirtoji komandinė pražanga Žalgiriui. Neįpusėjus ketvirtajam rungtynių ketvirčiui. Petrilevičius. Lapornikas. 10 sekundžių atakai. Mika Lapornikas prieš Zeką lydiai. Į kraštą Lazenbergas ir dar kartelį prieš jį prasižengia žalgiriečiai, jam metant iš toli. Tai jau antras toks epizodas šiame susitikime. Tiesa, pirmuoju epizodu Lazenbergui pavyko pataikyti su ta varžovo pražanga. Tada vienos atakos metu 4 taškus surinko Edgaras Lazenbergas. Šį kartą gali dabar jau surinkti daugiausiai 2. Nes pirmąjį baudos metimą metė pro šalį. Kaip be būtų Pasvalio pieno žvaigždėms, dabar kiekvienas taškelis yra labai labai svarbus. Lazenbergas vėl žaidžia pakankamai solidžias rungtynes. Aišku, pataikymo procentas nėra įspūdingas, bet jau 10 taškų jo sąskaitoje, 3 atkovoti kamuoliai ir 5 rezultatyvūs perdavimai. Plius 4 turi Pasvalio pieno žvaigždės. Reversas. Lydiai prieš Biusvica. Vėl laužia Zekas lydiai ir pralaužti nepavyksta. Džonas Gilonas. Nežiūrėdamas atlieka perdavimą Petrilevičiui. Šis atgal Gilonui. Į kraštą iš toli atakuoja Pasvalio pieno žvaigždės. Nepavyksta pataikyti ir vėliau 4 komandinę pražangą Pasvalio pieno žvaigždėms uždirba Paulius Petrilevičius. Dar kartą šis epizodas ir taip, net ir galbūt norėdamas išvengti kontakto, šioje situacijoje to padaryti nesugebėjo. O vietoje Keisi Riverso Šarūnas Jasikevičius į aikštę vėl sugražina Luką Lekavičių. Paskutinėmis rungtynių akimirkomis Villeurbanne Eurolygos rungtynėse ketvirtadienį Lekavičius buvo svarbus krepšininkas. Dabar vėl yra aikštėje jis. Ir dar viena pražanga. Ne pražanga. Ar užmynė galinę liniją Lukas Lekavičius. Dar viena klaida, kurią padaro žalgiriečiai. Jau 15 kamuolį prarado Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai. Tiek pat klaidų padarė ir aikštės šeimininkai. Petrilevičius, 10 sekundžių atakai.
Dabar kokia gera buvo Laporniko užtvara, bet tokį stogą tuo pačiu gauna varžovų krepšininkas. Čia Milaknis pagaliau pataiko, Artūras Milaknis. Prieš tai Milas prametė visus penkis savo tolimus metimus, o dabar nepabūgęs vėl atakuoja ir pagaliau pataiko. Pirmieji Milo taškai, komanda skiria tik taškas. Gilonas bando atsakyti tuo pačiu, labai netaiklus metimas ir Pauliui Petrilevičiui kamuolio nepavyksta sugriebti. Lekavičius. Zekas Lydei. Prieš Briusvicą. Briusvicas prilaiko tokį keistoką atstumą, leido jaustis pakankamai laisvai Zekui Lydei. O vėliau Nigelo Heiso metimas skrieja pro šalį. Mažiau nei 4 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Pasvalio pieno žvaigždės toliau priekyje vienu tašku. Lapornikas, Petrilevičiaus užtvara. 5 sekundės atakai. O vėliau nuo Zeko Lydei kojos, atrodo, kamuolys paliko aikštę. Naujos 14 sekundžių. Skiriamos aikštės šeimininkų atakai. Vietoje Petrilevičiaus į aikštę grįžta Trevoras Thompsonas. Na, jau buvo įstrigusi Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataka ir dabar tas žaidimas koja tikrai yra tokia kaip mini dovanėlė. Briusicas ieško kam gražinti kamuolį į aikštę, ilgai neranda kam to padaryti ir galiausiai randa Trevorą Thompsoną. Jonas Gilonas, Lazenbergas. O dabar prarastas kamuolys, Tomas Vokapas iki galo ir Kauno Žalgiris po ilgokas pertraukos vėl priekyje 68-67, o Gediminas Petrauskas matydamas, kad jo komanda po truputį paleidžia vadžias, prašo minutės pertraukėlės. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K. Take it easy. Natūralumas, šviežumas ir svarbiausia – tobulas skonis. Dvaro – menas būti skaniausiam. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Volfas Engelman. Ištikimas sau. Grįžtame į Pasvalį. Čia dar kartelį priminsime, kad vasario 15-16 dienomis Klaipėdos Švyturio arenoje Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertas, į kurį šansus patekti gyvus laiko dar ir abi šios dienos rungtynių komandos. Kakava.lt, biletus galite rasti ten. Na, o čia iki ketvirtojo kėlinio pabaigos lieka 3 minutės ir 19 sekundžių. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda toliau tampo nervus Kauno Žalgiriui, kuris priekyje rezultatų 68-67. Vos vienas taškas skiria komandas. Jonas Gilonas. Briusvicui šis atakuoti dabar nesiryžo, iki galo eina Briusvicas, nepataiko iš pokrepčio ir vėliau Trevoras Thompsonas susidirba kvailą pražangą, kuri jau siūs žalgiriečius prie baudų metimo linijos. Dar kartą šis epizodas ir Tomas Vokapas mes 2 baudų metimus. Thompsonui tai yra 4-oji asmeninė pražanga ir iš kart sodinamas. Jis yra ant suolo, Gediminas Petrauskas į aikštę leidžia Paulių Petrilevičių. Vokapas, aišku, gan patikimas baudų metikas. Šiame sezone 87% taiklumų atakuoja nuo baudų metimo linijos. Jis pataiko pirmąjį. Antrąjį pataiko taip pat. 3 taškų. Žalgirio persvara, 8 taškai Volka po sąskaitoje. Na, Pasvalio pieno žvaigždėms šiame sezone
nekartą koją kišo rungtynių pabaigos, iškart man į atmintį atkeliauja abu susitikimai Prienuose su vietos Ibet komanda. Čia Zekas lydiai pučia Laporniko metimą. Ir palieka Pasvalio Pieno žvaigždžių ataką į vos 2 sekundes. O taigi grįžtant prie tų rungtynių su Sibet, ten užtikrintai pirmaudavo Pasvalio Pieno žvaigždės, bet tą persvarą išvaistydavo ir galiausiai pralaimėjo abi tas rungtynes. Čia Briusvicas reikia atakuoti krepšį Briusvicui, tą ir daro amerikietis labai netaikliai ir baigėsi atakai skirtas laikas, su kamuliu vėl bus Kauno Žalgiris. Na taip, rungtynių pabaigose labai daug reiškia tokios situacijos, ypatingai rungtynių pabaigoje, kai viską lemia paprasčiausios detalės. Milaknis Vokupui. Zekas lydiai ir pražanga Maikui Briusvicui. Zekas lydiai vėl keliaus prie baudų metimo linijos. Dabar jau patenkinta Šarūnas Jasikevičius tuo, kaip pavyko ištampyti varžovų gynybą. Vėliau į kamulį, aišku, sužaidė Briusvicas, bet kontaktas neleistinas buvo dar prieš tai. Zekas lydiai. Pataiko pirmąjį baudos metimą, šiandien yra pataikęs jau visus 3 mestus baudų metimus. Pataiko ir antrąjį. Dabar, taigi visi 4 šiandien pataikyti, 10 taškų lydiai sąskaitoje, jis tampa trečiojų žalgiriečių peržengusių 2-ženklę pelnytų taškų ribą, bei prisijungia prie Nigelo Hayeso ir Casey Riverso. Pasaulio Pieno žvaigždėms reikia taškų, jau ilgą laiką. Negali jų pelnyti Gedimino Petrausko auklėtiniai. Čia pražanga. Nigelas Hayesas pažeidė taisyklės. Ir ta pražanga siunčia Michą Laporniką prie baudų metimo linijos. Luka Lekavičių grąžina į aikštę Šarūnas Jasikevičius. Lapornikas šiandien jau yra pelnęs 15 taškų. Pataiko pirmąjį baudos metimą. Taip pat galime trumpai nusikelti į kitas arenas. Vilniuje Rytas užtikrintai 25 taškų skirtumų trečiojo kėlinio pabaigoje pirmauja prieš Šiaulius. Prienai, Prienus Ibet komanda baigiantis antrajam rungtynių kėliniui 4 taškais pirmauja prieš Klaipėdos Neptūną. Na, o Panevėžyje Lietkabelis antrojo kėlinio viduryje 8 taškais pirmauja prieš Kėdainių Nevėžį. Vokapas. Nigelis Hayesas ir klysta. Klysta Kauno Žalgiris, tai yra dar viena dovanėlė Pieno žvaigždėms, kurios dabar turės šansą vėl galbūt net ir išlyginti rezultatą. Atsakingas, aišku, momentas dabar Pasvalio komandai. Labai reikalingi taškai būtų šioje atakoje. Lapornikas ten bando atsidengti, pavyksta tą padaryti ir pataiko Michą Lapornikas. Rezultatas lygus, 20-asis Slovėno taškas. Čia Gerasulanovas nusistumė, Gilona pražangos nėra, Hayesas pataiko iš toli. Labai svarbus metimas ir Žalgirio stovyklai. Hayesas taip pat yra rezultatyviausias Žalgirio krepšininkas, pelnęs 15 taškų. Lapornikas bando atsidengti ir jis. Dabar kokį metimą išmeta Lapornikas, na, sakyčiau, kad paskubėjo šioje situacijoje. Slovėnas buvo dar 10 sekundžių komandos atakai. Na, dabar trūks plyš, reikia apsiginti Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipai. Hayesas atakuoti nesiryžo ir
tai priverčia jį suklysti. Dabar labai piktas dėl to Šarūnas Jasikevičius. ...41 sekundė. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Žalgiris priekyje trimis taškais, bet Pasvalio pieno žvaigždžių komanda su kamuoliu. Laiko dar tikrai yra ir visko gali būti šiame susitikime. Briusvicas. Petrilevičius. Pats Petrilevičius iki galo, pataiko Paulius Petrilevičius ir dar prašo pražangos iš rungtynių arbitro. Tiesa, Martynas Karaliūnas tos pražangos skirti toli gražu nesiruošia. Dar vieną minutę per traukėlę. Komanda skiria vos taškas. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K. Take it easy. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Husqvarna Automover. Pjauna jūsų veja net tada, kai jūs pramogaujate. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza – skanus atradimai. Abiejų komandų rezultatyviausi krepšininkai šios dienos rungtynėse. Michal Lapurnikas 20 taškų, Nigelas Heisas 15, Riversas 13, Briusvicas 17 ir taip toliau. 26 sekundės ir 40 lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Žalgiris yra su kamuoliu ir Žalgiris turi vieno taško pranašumą. Dabar jeigu nepavyks perimti kamuolio Pasvalio pieno žvaigždžių komandai, varžovams tą kamuolį išsimetinėjant, reiks pražangos. Ir ta pražanga čia yra padaryta ganėtinai greitai. Redas Venslovas prasižengia, iš karto aišku yra keičiamas tiek jis, tiek Laurynas Balkūnas. Krepšininkai, kurie dabar į aikštę gynybos metu bus metami būtent tam, kad pažeidinėtų taisyklės. O žalgiriečiai pergalę įtvirtinti galės mėginti baudų metimais. Aišku, Pasvalio pieno žvaigždės tikėsis, kad bent vieną prames. Tomas Vokitas dabar. Taip ir yra. Nepataiko Tomas Vokapas. Jeigu pataikys antrą, komandą skirs du taškai. Ir Pasvalio pieno žvaigždės galės kamuolį laikyti praktiškai iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Pataiko antrąjį Tomas Vokapas. Na ir dabar bus įdomu stebėti, kągi bus paruošę Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai ir paruošę klaidą. Jonas Gilonas griebėsi už galvos. Šiaip viskas atrodo būtų lyg ir neblogai. Paulius Petrilevičius ten jau buvo visiškai laisvas po krepšių, tiesiog Jonui Gilonui nepavyko atlikti tikslaus perdavimo. Ir akivaizdžiai, Pasvalio pieno žvaigždės nenorėjo visko patikėti paskutiniam metimui, norėjo kuo greičiau bent jau išlyginti rezultatą. Čia dar viena pražanga. Ir vėl tas pats Tomas Volkapas keliaus prie baudų metimo linijos. Toliau dirba savo darbo Venslovas, išeina, pažeidžia taisyklės, sėda ant suolo. Tomas Vokapas šiandien pataikė 3 baudų metimus iš 4. Dabar 2 taikus baudų metimai turbūt kaip reikiant įtvirtintų Žalgirio pozicijas kovoje dėl pergalės. Bent vienas pramestas, aišku, vėl suteiktų šansus Pasvalio pieno žvaigždėms. Lyginti rezultatą vienu metimu. Prameta antrąjį baudos metimą Tomas Vokapas. Dabar Pasvalio pieno žvaigždėms reikia tolimo metimo. Gilonas atmeta kamuolį Lapornikui. Šis šokdina Vokapą. Lapornikas netaiklus metimas. Ai, ai, ai.
Kaip arti dabar buvo Miha Lapornikas ir Pasvalio pieno žvaigždės, kad išlygintų šių rungtynių rezultatą bei viską nukeltų į pratesimą, bet Laporniko, kuris sužaidė tikrai puikias rungtynes, pelnė 20 taškų, pataikė 3 tolimus metimus, paskutinis metimas tikslo nepasiekė ir Kauno Žalgiris išneša sveiką kailį iš Pasvalio. Tikrai rimta iššūkį metė šiandien Pasvalio pieno žvaigždės, kurios vėlgi reikia nukelti kepurę, žaidė be Arvido Šikšnio, žaidė be Laimono Kisieliaus ir Malcolmo Granto. Tadgi, kaip be pažiūrėsi, tikrai geras rungtynes sužaidė Pasvalio pieno žvaigždžių komanda ir nors pergalės iškovoti nepavyko, šiandien pieno žvaigždžių sirgaliai turėtų būti patenkinti komandos žaidimu. Gediminas Petrauskas, manau, taip pat. Čia Naidželas Geisas, rezultatyviausias Kauno Žalgirio komandos krepšininkas šiame susitikime, surinkęs 15 taškų. Taigi, 77-74, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas, komandų statistika jūsų ekranuose taip pat. Na, o rungtynę stebėti padėjęs komentatorius aš, Lukas Gintautas, su jumis atsisveikinu iki kitų kartų. Iki. Taip, tai dar vienas krepšinio klipas. Tačiau tai nėra tiesiog dar vienas krepšinio turnyras. Tikėkis, neįtikėtų. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 15-16 Klaipėdoje. Generalinis rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Finansų bitė padeda išsiskleisti jūsų sumanymams. Finansų bitė – pirmasis draugiškas būdas skolintis. Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau sėdėjimo, daugiau judėjimo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Unikalus mineralinis vanduo – unika. Vanduo tavo jaunystėj. Bzz, sveikinasi CityB. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityB programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityB, imu ir važiuoju. Lažybos, lažybos. Lošimų automatai, lošimų automatai. Kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Perlas LT. Loterijų bilietai internete.